Liepos 23 dieną Akmenės rajono savivaldybėje lankėsi susisiekimo ministras Rokas Masiulis. Susitikimo metu aptarti kelių tvarkymo ir priežiūros klausimai. Tiek susisiekimo ministerija, tiek Lietuvos automobilių kelių direkcija turi pakankamai stiprią viziją, ką mes norim padaryti su Lietuvos keliais. Tai praėjusiai metai buvo skirti kainų mažinimui, organizavom kiek įmanoma skaidresnius konkursus, mažinom konkursus tuo, kad kuo daugiau rangovų galėtų dalyvauti, skatinom taip pat ir valstybinį įmonę kelių priežiūrą dalyvauti tuose konkursuose, nes buvom pastebėję, kad nepalyginti aukštesnės kainos buvo Lietuvoje kelių statymo nei Lenkijoje. Taip, Lenkijoje galbūt projektai didesni, tai proporcingai tos kainos ir turėtų būti šiek tiek mažesnės pas mus, bet tas atotrūkis tiesiog buvo per didelis. Praėjusiais metais pavyko pasiekti, kad apie 30-35, kai kur net 40% kainos sumažėjo kelių tiesimų. Tai manau, ir šiai vyriausybėje, ir šiai kadencijai visai tikrai didelis darbas, nes tas, kas tęsiasi Lietuvoje 20 metų, tas nebaudžiamumas kelių sektoriuje, kai kelios kelių įmonės laimėdavo praktiškai visus didžiuosius konkursus ir tikrai didelėmis kainomis Lietuvoje pasibaigė. Dabar galime jau žiūrėti į priekį ir jau sekantis žingsnis gerinti kelių kokybę. Tai tam buvo paleista programa, tai būtiškai pavadinsiu kelių grėžimu. Buvo 33 keliai pasirinkti visoje Lietuvoje, dėja rezultatai tikrai buvo prasti. Praktiškai 9 iš 10 kelių buvo blogi. Šios akcijos tikslas buvo patikrinti kelių būklę vienas. Antras, rasti priežastis, kodėl jinai buvo, kodėl to tie keliai buvo prasti. Ir taip pat pradėti darbą su rangovais, aiškinantis, kodėl tie keliai buvo blogai padaryti. Kalba eina apie tik tai 33 kelius, o pas mus yra tūkstančiai. Tai mūsų užduotis yra ekstrapoliuoti tuos rezultatus visai Lietuvai, galbūt tą pačią programą pratesti, bet radus aiškų supratimą, kodėl tie keliai buvo blogi, užbėgti už akių keliam dalykam vieną stiprinti kontrolę, prižiūrint, kaip keliai yra priimami, nes iš karto matosi, kad prižiūrinčios institucijos žiūrėjo pro pirštus. Mes manom, kad čia ta pati buvo 25 metų įsisenėjusi Lietuvos problema, kad buvo pro pirštus žiūrima į tuos dalykus ir tame dalyvavo tiek kelius prižiūrinčios įmonės, tiek ta pati Lietuvos automobilių kelių direkcija, tiek ir rangovai. Kas tikrai netoleruojama ir manau, kad po šitos kadencijos tai daugiau nepasikartos. Man labai viltis. Tai norime vienas užtikrinti, kad kontrolė būtų gera. Ir sekantis dalykas pakeisti kiek įmanoma daugiau reglamentuojančių teisės aktų. Nes ir teisės aktai buvo pasenę ir netitinkantis ir leidžiantis rangovam per daug laisvės, tokiu būdu leidžiantis daryti prastesnius kelius, negu jie turėtų būti Lietuvoje. Tai pakeitus tuos du dalykus, mes tikimės, kad kokybė pagerės. Ministras pasidžiaugė, kad Akmenės rajono savivaldybė įdeda daug pastangų ir lėšų prižiūrint savo kelius. Taip pat ministras paminėjo vieną iš kelių problemų, tai skirtingos kelių būklės visoje Lietuvoje. Bet mūsų tikslas, kad nebūtų, kad vienas rajonas yra idealiai geras, o kitas tragiškai blogas. Ta bendras viršūnės blogų į kelių reikia taip nukarpyti, kad visa Lietuva daug maž būtų vienodai. Transporto tyrimo institutas perka specialų automobilį, kuris tikrai yra brangus. Konkursas dar nevyko, bet jau maždaug kainas yra apie 1 milijoną. Tai jau vyko? Jau turi? Dar. O kokia kaina buvo? 950. Nu va, taip ir norėjau sakyti apie milijoną kainą. To automobilio specifika yra tokia, kad mes tikimės, kad jis sugebės pravažiuoti kiekvieną Lietuvos kelią per kiekvienais metais. Ir jisai iškart skanuoja kelią ir pasako, kokia būklė, kaip jį reikia remontuoti, ar reikia remontuoti, ir iškart veda į duomenų bazę. Vakarų šalis tokius dalykus jau turi senai. Lenkai turi vieną automobilį, iš Baltijos šalių, kaip suprantu, mes būsime pirmieji.
ir tokia galėsim žemėlapį turėti jau realios būsenos, ko reikia Lietuvos keliam. Ir taip tikimės, kad galėsim protingai planuoti tą lėšų panaudojimą, tų lėšų, kurias turime, ir šių metų gale atsakyti klausimą, kiek vis daug reikia pinigų, kad Lietuvos kelių būklė būtų gera. Rokas Masiulis taip pat teiravosi mūsų rajono mero Vitalijaus Mitrofanovo dėl ukrainiečių integracijos mūsų rajone. Integracija ir įsikūrimai labai daug problematikos yra. Vis dėlto žmonės turintis pinigus, bet neturintis leidimų gyventi. Tai labiau vis dėlto su bevizijų režimu, bet Schengeno režimu. Bet yra jų vaikai lanko mokyklą pas mus. Mes juos mokom, darželius duodam. Ir jau įsikūrė šeimai, tokių yra absurdiškų dalykų, kai vaikas turi likti, o mama tarkim turi išvykti 3 mėnesiam. Čia bandėme ir migracijos departamentą klausti kaip vaiko teisų interesų klausimų. Gavom labai tokį sausą biurokratinį atsakymą, kad sudaryti sąlygas deportuoti kartu su mama. Nors vaikas 3 metai jau moka lietuvių kalbą, moka su universitetais dar įdomesnis dalykas. Ukrainietis moka didžiulius pinigus, nes jie gauna mokslą tik už pinigus, reiškia. Baigia universitetais, privalo išvykti iš Lietuvos, reiškia, kaip sakyti, kad neturintis teisę ir įsidarbinti ir panašiai. Tai kai dabar diskutuojam apie tos darbo jėgos Lietuvoje trūkumą, tai aš manau vis tiek turėtų atsirasti kažkokie mechanizmai, netgi tiem žmonėm, kurie ir legaliai dirba, tarkim, atidirbę 5 metus, kad visą šeimą čia atsivežti. Mums, aš sakau, čia panašiai kaip ir mūsų lietuvaičiai siunčia milijardus čia į Lietuvą, kaip ir ukrainiečiai dabar dirbantys čia, jie tos pinigus pumpuoja Ukrainą. Savo šeimom išlaikyti, tai geriau sudaryti sąlygą, kad jų šeimos atvažiuotų, čia gyventų, mokytų, taptų vartotojais. Tai aš manau, ateityje čia, aišku, čia ne mūsų, bet vis tiek vyriausybė diskutuoja, kad, aš manau, pavyzdžiui, 5 metus, jeigu atidirbai, tai tu turi teisę galimybę atsivežti šeimą, kad ir tuo pačiu turistu ar ką, jie išmoksta mūsų kalbą, pradeda pažinti įstatymus. Nes dabar gaunasi iš tikrųjų, mes tikrai turim patirtį įvairią ir gerąją, atsirado ir blogos patirties dabar. Tai nemažai dirba nelegalų ir jie pasidaro skolas ir išvyksta paliekę. Aišku, tada mūsų darbdaviai nesąžiningi, kurie samdo, padaro jos įkaitais, pavyzdžiui, atimdami iš jų pasus ir panašiai. Tai visko yra čia, todėl mes turim pas save netgi administracijos specialistą užsieniečių integracijos klausimais. Čia, kaip sakyt, turi tos procesus valdyti, stebėti ir aišku, iš kitos pusės irgi labai aktyvus, viešosios įstaigos darom projektus. Dėl nebereikalai šurmo gavom kažkada už tautinės diplomatijos ir krivulę šitoje srityje. Plus jie atsiveža naujų idėjų, kurie verslus, kurie negali, bet šitoje vietoje vėl čia, aš manau, diskriminacija tikrai nesąžininga, kai ukrainietis turi priimti 3 Lietuvos piliečius dirbti ir mokėti 1,5 dydžio vidutinį darbo užmokestį Lietuvos. Ne to regiono, ne ten tarkim minimumą, o Lietuvos, o mes žinom, kad vidutinį atlyginimą kelia Vilnius. Dabar čia turizmo kompanija buvo moteris įkūrus, tai neuždarė ir išvyko, nes sako, man tai priimt lietuvių nereikia. Lietuvos automobilių kelių direkcijos prie susisiekimo ministerijos laikinasis direktorius Vitalijus Andrejevas pakomentavo Akmenės rajono kelių būklę. Du ruožai yra vienas, kur yra tas karinio nusileidimo oro uostas vadinamasis, kartu sugretinta su keliu, ir kita dalis yra 37 km, kur iš tiesų važiuojant kelio dangos būklė yra nepatenkinama ir nėra saugi. Ir pasitikrinau, ką gerodo mūsų sąrašai sudaryti pagal 5-6 metų tyrimus ir analizę su buvusi įranga. Tai truputėlį buvo apleistas tas ūkis ir kelių transporto tyrimo institutas kasmet neatnaujindavo duomenų ir mes matome, kad to kelio būklė pagal duomenis yra pakankamai visai nebloga ir anksčiau kaip po 6 metų tvarkyti jų ir nereikėtų, tačiau pravažiavus situacija visiškai kitokia. Tai ką ir norime dabar padaryti, būtent išsigaudyti, kur tai yra gomogeniški ruožai blogai sudėlioti, kada tai buvo matavimą atlikti, tai aš jau pasižymėjau tos ruožus. Ir tikrai ketiname kelius tvarkyti ten, kur yra blogiausia, o ne ten, kur jie yra dar pakenčiamos būklės. Be abejo, situacija per metus keičiasi ir pas jūs pramonė vystosi ir sunkaus
transporto intensyvumas pakankamai didelis yra, lyginant netgi su magistraliniais keliais, jis tik dvigubai mažesnis. Mes turime peržiūrėti ir tos funkcijas įrengiant, mes negalime vieną tipo sprendinių taikyti visoje Lietuvoje. Kad taip pat kalbėjome ir su meru, ir su Seimo nariu, prieš tai jie informavo, kad tarkime, tas naujas klasteris, naujai investuotojai atsigręš į Latviją. Tai reiškia, kad kelias naujoje akmenė vegeriai vytinė, jis reiks mums atskirai jau stebėti. Ir matomai, kad priminėti kitokius sprendimus, tai ir dabartinis naujas paketas, kuris yra prasidėjęs, tai mes jau vertinam sunkiasvorio transportą. Ir jeigu anksčiau žiūrkelių programai buvo tik vieno tipo dangos, tai reiškia 4,5 minkšto asfalto 15 cm skaldos pagrindas sluoksnį ir šalčio apsauginis sluoksnis, tai šiandien mes turime jau 3 dangos konstrukcijų klases ir tokiose vietose, kur jeigu jūs matote, kad ketinai įsteigti pramonę, tai mes labai prašytume, kad informuotumėt. Taip, tai galbūt atrodo, kad formalu, bet mums jūsų pagalba reikalinga, nes mes nematome plėtros. Mes jau matome, kai kelias lūžta, tada jau būna vėlų. Ir tarkime, mes kartais ateiname į projektus, suprojektuojame, pastatome, atsidaro karjeras ir kelias lūžta. Ir tada, aišku, atsiranda diskusija, kodėl mes taip nemokam planuoti. Jeigu turite tokias informacijas, būtinai mums informuokite. Kas dar yra padaryti, jau, tai sureitinguotas pešiųjų perėjas. Mes turime 1700 pešiųjų perėjų Lietuvoje, kurios netinka reikalavimui ir aš manau, šita tema yra aktuali. Tiesiog mes jos truputėlį, kaip čia, nustuminėjom tą temą dėl to, kad neturėjom skaičių ir įvertinimo. Darbuotojai nevertinti tokį kiekį per visą Lietuvą, kai yra 1000 perėjų. Išrinkti tos, kurios netitinka, įvertinti jų būklę, įvertinti kiek yra naudotojų tų pešių perėjų. Tai pagaliau pabaigėm tą darbą, užtrukome apie 9 mėnesius. Tai dabar turime tokį sąrašą, per ateinančius 3 metus ketiname sutvarkyti, matau, naujos Akmenės rajone visame, yra 22 pešių perėjos. Tai vienas jų skaudžiausias, tai yra ties, čia turime nuo žiedinės sankryžos link Vegerių, pirmąjį dešinę gatvę, nepriklausomybės gatvę. Tai va, ties nepriklausomybės gatvę, matom ir įvykių yra, tai kitais metais jau nebus sutvarkyti, su kryptiniu apšvietimu taip ir su visais kitokiais parametrais išlaikytas. Tai toliau už kelių šimtų metrų dar vieną. Senoje Akmenės mokykloje važiuojant link Agluonų, matome, kad yra rasta pešiųjų perėja. Tai va, turime sąrašą, kurį paviešinsim, per ateinius 3 metus ketinimus tvarkyti 22 pešiųjų perėjas. Klausta ir dėl Kruopių karinio oro uosto likimo. Taip, jiems skirto yra pas mus, jie yra sumotorizuoti, yra mūsų, jau netgi toj vietoj su aikštada. Susisukimo to. Taip, tai netgi ir ta dalis priklauso mums, tai jie yra sumotorizuoti. O, sakykime, dėl tų išplatėjimų, tai mes jau tikrai netvarkysime, o dėl pačių dangos būklės, tai ką mes dabar pakeitėm sprendimą, tai šiemet apie 500 km su virš ketina pravažiuoti be, sakykime, parametrų techninių išmatavimų, dar ir atliks įlinkio matavimus laikymą į gerbę nustatyti ir sluoksnių stovį. Ką mes atrandame, ir čia yra, važiuojant vienas Šiaulių vietom to asfalto, yra tik 4-5 cm. Tai jis negali tokio srauto atlaikyti ir jis turi lūžti. Tai dabar mes kokius skelbėm konkursus, jau 7 per Lietuvą esam paskelbę tokio tipo, tai reiškia, kad jeigu rangovas ateina, tai ne tik, kad įrengtų viršutinį sluoksnį, o įrengtų tiek, kiek trūksta apatinio ir viršutinį sluoksnį, kad atitiktų konstrukciją. Jeigu mes randame skaldos ar žvyrio skaldos pagrindo sluoksnį ir randame smėlę pačioje, praktiškai tariant, tada mes priėmėm sprendimą, kad tvarkome asfalto, kartais permalom, kartais, jeigu jis pilnai sutrūkinės, tai permalom, jeigu nepilnai sutrūkinės, tada mes įrenginėjame profilį rezuojant ir per porą sluoksnių asfalto įrengiam pilną konstrukciją. Tai ankstesniuose etapuose matydavom, kad vizualis atrodo blogai, atvažiuoja rangovai pradeda dirbti, kai ardo keliais pasirodo visą dar neblogas buvo. Jeigu nereikia platinimo ar nereikia iš esmės kažkaip pertvarkyti to ruožo, tarkime, kaip važiuojant link Šiaulių, tai tokio poreikio ir nėra, tai
galima tikrai ženkliai sutaupyti iki 5 kartų sprendiniais vienam kilometrui skiriant lėšų sumą. Aišku, įrengiant ten 12 ar 14 cm asfaltą, mes galime 15 metų pamiršti tą kelią. Tai va, tai tokiu principu ir keliavome. Tai va, Akmenės, tas ruožas, Akmenės Šiauliai, tai jis lygiai tokiu pat principu bus žiūrimas, vertinamas. Dabar duomenų dar neturiu, nes jie per šios metus, kad tai turi pravažiuoti planai ir viską suskanuoti ir patikrinti ir skorius į laikomą vietą, kai tik tais pabaigs atlikinėti patiks duomenys ir mes tada jau kitiem metam norime dalykai šių metų pabaigos paskelbimo kursus, kad kitais metais jau buvo pavasarį galėtų padirbti. Be abejo, gražinsim kitiem metam ir ką kalbėjome su meru ir su Seimo nariu, tai reiškia, kad dėl provės šalimo dar šiandien skelbsim konkursus magistraliniuose keliuose, kitiem metam krašto keliuose, būtinai rajoninius kelius ir paviršius apdorų paleisime kiek įmanoma daugiau, tam, kad palaikyti tą būklę. Diskutuota dėl dviračių takų įrengimo Akmenės rajone. Tai yra Norokiškių iki senos Akmenės turim projektą, turim leidimą, norim dabar susireitinguoti, matysim, kurioje vietoje reiksim visus reitinguoti. Kadangi turim visus galimus, kur reitinguoti. Reitingavimo, kokie kriterijai? Tai aš atmintinai tikrai nepaskys, nes yra 12 metodikų, bet aš galiu įeiti į mūsų puslapį, yra paskelbta metodikas. Kiek galimybių iš jūsų? Aš manau, kad papuls per artimiausius kelis metus, todėl, kad jam yra paruošti visi dokumentai. Mes papildomai balų pridedam už tai, kad tas, kas jau yra paruošta tam, kad neišmest tiesiog investuoti lėšų, nes būtų nesąžininkai prieš investuoti į projektavimą. Ministras Rokas Masiulis paminėjo vieną iš pagrindinių problemų kelių sistemoje – tai žvyrkeliai. Aš sakyčiau, tokie labai skaudus. Tai savivaldybių žvyrkeliai, kurių yra 35-40 tūkstančių ir dar 12,5-13 tūkstančių gruntkelių. Su dabartiniais tempais dar turbūt 300 metų mes nesugebėsim jį padaryti. Tai mes po to posėdžio kelis dalykus pasiūlėm. Vienas, tai galvoti apie atskirą žvyrkelių programą ir jeigu mes turėtume ją skirti tik savivaldybėm, jeigu tai būtų programa apie 500 km per metus, tai kainuotų apie 150 milijonų papildomų. Bet manom, kad ta diskusija tikrai verta dėmesio pradėti, nes kitaip mes savivaldybių žvyrkelių nesutvarkysim. Dar vienas prašymas, kur greičiausiai Lagdas atsiųs ir savivaldybėm prašymus, kad savivaldybė savo žvyrkelį suinventorizuotų ir pasakytų, kurių tikrai nereikia daryti. Nes yra savivaldybės, net ir mes savo žvyrkelių žinom, kur visų nedarysim, nu, ne visi jie tikrai yra reikalingi, kad ta inventorizacija būtų tikslesnė, nes mes kol kas apraipom. Tai kai savivaldybės pateiks duomenis, bus realiau tada vertinti tą programą. Tai vat vienas iš tokių siūlymų. Ir kitas didžiulis skaudulys, kur mes norėtume nors pajudėti vėžlio greičiu, bet bent kažką daryti, kad po to pamatytume kaip toliau eis, tai sodininkai. Manome, kad dalis iš rezervų sumų turėtų būti skirta sodininkam. Jei savivaldybė prisideda 50%, Lagdas 50%, savivaldybė 50% registravimo sodininkų kelių ir tvarkymo. Tikrai ten nebus didelės sumos, ten keli milijonai kitą metą per visą Lietuvą, bet norim pradės su sodininkai, iš vis yra mirtinas taškas. Klausimą dėl kelių priežiūros žiemos metu uždavė Akmenės seniūnas Vladimiras Silvaško. Labai sunku girdėjau, kad pėsčiųjų perėja bus prie gimnazijos sutvarkyta, nes ten buvo tikrai problema. Ir aš norėčiau apie tą patį kelią pakalbėti. Tas kelias 1004 numeris jungia Agluonas, Jučius ir Akmenę. Ir ten kiekvienais metais žiemos periodu mes gaunam skundų iš žmonių ir kreipiamės į kelių direkciją, kad tą kelią turėtų prižiūrėti geriau, nes ten yra šeimos paramos centras, ten vaikus vežioja į mokyklą, nu, o kelias būna tragiškas. Ir kiekvienais metais įvyksta ten autoįvykis. Geriausias atsakymas yra tai, kad mes jį barstom kiek reikia.
Sako, nes jisai yra, nu, mažo intensyvumo. Aš ten suprantu, kada jums yra koks nors gyventojas, rašo, ten tą kelią prižiūrėt. Nu, aš tu daug gal gyventų, gal ir kitas, jam reikia, kad būtų biškai pabarsyta. Bet kada kreipiasi savivaldybė, arba, pavyzdžiui, seniūnija, tuo pačiu klausimu, tai turėtų atkreipti dėmesį tai, nes tikrai yra problema. O tas atsakymas, kad, pavyzdžiui, mes jį barsysim, nu, kiek reikia, nes yra paskaičiavimai, čia yra intensyvumo, tas užimtumas tas kelio, kiek mes daugiau nebarsysim. Bet jeigu yra problema. Jūs teisingai vardinat, kad yra šitas kelias svarbus. Mes esame suinventorizavę pagal pateiktus savivaldybių sąrašus, skaitant ir tuos vadinamus geltonų autobusiukų maršrutus. Tai mums reikėtų pakelti priežiūros lygį 6000 km per visą Lietuvą. Ir ne vien tik šitame kelyje, nes jis pagal intensyvumą nieko neišsiskiria iš kitų rajoninių kelių. Tai gautųsi, kad mums per metus reikia apie 4 papildomai milijonus eurų. Tai čia yra tokia dilema. Ir dabartinė momentą, ką mes darome, mes keičiam kelių priežiūros vadovą. Ten yra griežtesni reikalavimai žemos priežiūrai. Bet nežinom, kaip tai finansiškai dar vagdui kainos. Tai ateinant į žemą bus išbandymų metas, dabar dėl šienavimo esam sutarę, dėl duobių tvarkymo, kitų pažaidų tvarkymo. Sutankinam šienavimą, praeitą savaitę buvome sprendimą. Greideriamas sutankintas yra 2000 km intensyviausių kelių yra atrinkta. Klausimų turėjo ir Papilės seniūnas Antanas Vaičius. Papilė eina krašto kelias. Gal grįšite iš užėjimus į ten. Ir pats kelias ir šalikėtai priklauso kelių priežiūros dabar turbūt. 99 metais susisiekimo ministras matyti įtakojams kelininkai pakeitė taisyklės, kad kelią valo ir barsto kelininkai, o žuoja šiukšlės sniego nuo šaligatvių, nors jų turtas valyti turi savivaldybė. Nu, žodžiu, kad mes nepatikim galbūt valyti svetimų turtą. Geras klausimas ir jis yra išspręstas, jūs iš tiesų ir neturit prižiūrėti. Vyriausybės nutarimas, jeigu jūs nedisponuojate to turtu, jis ir negalioja, jis yra bendrinio pobūdžio. Dar yra kas baisiau, tai dalis savivaldybių, kaip ir jūs, ačiū jums už jūsų darbą, bet jūs valėte turtą, kitos savivaldybės arba seniūnijos tiesiog nevalė. Tai natūraliai susiklostė Lietuvoje mišri sistema, kai priklausomai nuo santykių kelių priežiūros įmonės, tai yra regioninių kelių buvusių ir savivaldybės, o tie santykiai arba paiso vyriausybės nutarimo, arba nepaiso. Vyriausybės nutarimai jum nėra privalomi, todėl dalis savivaldybės, kurios buvo gudresnės, nepaisė. Šitą dalyką mes norime su savivaldybių asociacija išdiskutuoti. Pirminis pasiūlymas, pirminė mintis, kuri dar nėra patvirtinta, yra tokia. Kadangi kelių priežiūro lėšas gauna už visą infrastruktūros priežiūrą, tiek vasaros, tiek žiemos, savivaldybė gali sutarti su kelių priežiūro, kaip ir žiūrės vieną ar kitą intensyvesnį šalygą. Tai reiškia, jeigu valstybinis reikšmės kelias kaip Papilė yra pagrindinė, sakykime, pagrindinė gatvė, tai pavadinkime, tai savivaldybė gali prižiūrėti aukštesnių lygių negu kelių priežiūro, o kelių priežiūro, kaip pavyzdys, gali dalintis lėšom, kurios gauna. Tai reiškia, mes užtikrinam tą tikrą lygį, savivaldybė gali pakelti aukštesnį lygį prisidėti. Klausimą uždavė ir Ventos seniūnė Genovaitė Mačiuvienė. Pas mus yra vedukas, kurį turėtų prižiūrėti kelių direkcijos. Šitą prižiūrimas, bet turiu tą vietį, kad galbūt kažkas pradės prižiūrėti, nes iš tiesų tiek vykdant žiemos tarnybą, nu, jeigu yra barstoma, pagrindinis kelias yra regiono kelias nuvarstomas, o nuvažiavimai, kad ten labai daug avarijų būna, jie yra nepabarstomi. Taip ir paliekami yra.
ir kada nusileidimai yra, ir staigus posūkis, ir būna slidu. Viadukas per geležinkelį. Taip. Kelių direkcijos vadovas paragino apie tokius atvejus informuoti Lietuvos kelių direkciją, parašant elektroninį laišką. Susisiekimo ministras Rokas Masiulis prieš tampant ministru buvo akcinės bendrovės Klaipėdos nafta generalinis direktorius. Todėl sulaukė klausimų apie Klaipėdos suskystintų gamtinių dujų terminalą. Tuo metu, kai mes vykdėme konkursą, mes konkursą vykdėm tokiu būdu, kad prašėm arba terminalą parduoti, arba terminalą nuomoti. Išperkamoji nuoma tai miksas šitų dviejų. Tuo metu pasaulyje ir tuo metu ir iki šios dienos ne vienas terminalas nebuvo parduodamas. Visi absoliučiai terminalai yra nuomojami. Mes vieninteliai ir pirmieji, kurie gavom sutartyje galimybę terminalą išsipirkti po 10 metų. Su nustatyta kaina, įsigijimo kaina. Jeigu ta opcija bus pasinaudota, tai terminalo kaštai sumažės 40%. Tai pirma, tokios pasiūlos bendrai nebuvo. Antras, reikia suprasti, kad terminalas yra tik tai objektas, bet jį reikia operuoti. Mes net jeigu būtų buvus galimybė jį nusipirkti, mes tada ką turėtume daryti? Kelis dalykus. Vienas, mūsų valstybė yra šiaurinėje teritorijoje, o praktiškai visi terminalai be išimties yra statomi šiltesniuose vandenyse, vadinasi, dizainas turėtų būti kitoks mūsų terminalo, arktinis dizainas, kitoks metalas naudojamas, kitokie įrengimai, visa kita. Antra, kad pritaikyti Lietuvos poreikiam, reikia konstrukcijų, išduinimo konstrukciją, galingumus, vandens valymo dalykus, daugybė dalykų pritaikyti vietinį rinką. Tai ką mes turėtume daryti? Ir po to tą terminalą reikia operuoti. Reikia turėti jūreivius, 35 nuolat būdinčius jūreivius, kurie keičiasi 3 kartus per parą. Tai jeigu mes būtume norėję jį turėti kaip savo, tai mes pirmą turėtume surinkti inžinierių komandą, dizainerių komandą, kuri pasakytų tiem korejiečiam, kurie statė laivą, kaip jį statyti. Nes standartinis dizainas yra standartinis, kiekviena šalis prisitaiko savo. Tokių žmonių mes nei turėjom, nei rinko jų galima įsigyti, dėl to pasirinkimas buvo sudaryti sutartį su kompanija, kurią tos žmonės turi ir kuri gali kompensuoti. Tai tokiu būdu mes manome sutaupėm ir tą parodė ir dujų kaina, nes po terminalo įsigijimų dujų kaina nukrito 40-50%. Ir jeigu pažiūrėt, palyginus su aplinkinėmis valstybėmis, mūsų kaina buvo mažesnė. Ir dabar jinai yra, jau dabar rinka pasidarė tokia efektyvi, kad mes visi mokom rinkos kainą. Lygiai taip pat ir mes. Dėl offshore, tai ta įmonė, su kuria mes sudarėm sutartį, ji yra Norvegijos kompanija, listinguota Oslo biržoje. Laivininkystėje, be išimties praktiškai, dar galima gal tą patikrinti. Kiekvienas atskiras laivas, kuris ir būna pastatomas, yra registruojamas offshore'inėse šalyse. Tai tiesa, kad mūsų laivas, registruotas Bermudų kompanija, be atsakomybė už operacijas, visas yra tos Norvegų kompanija, kuri yra listinguota Oslo biržoje. Bet kiekvienas laivas, ar jūs pamatytumėt Norvegų laivyną, ar Graikų laivyną, ar Japonų laivyną, dabar jau kiniečių augantis laivyną, bet kiekvienas laivas yra registruojamas šitose šalyse, kur yra mažesni mokesčiai. Jeigu jūs nueitumėte Klaipėdos uostą ir pažiūrėtumėte, su kokiam vėliavomis plaukinėja Klaipėdos uosto laivai, jūs pamatytumėt, kad retas yra su normalios didelės valstybės vėliau. Tai arba Maršalų salos, arba Bermudai, arba šitie Džersiai salo. Visos įmanomos šitos daug mokesčių. Taip, kad tame, o mūsų laivas, pavyzdžiui, yra registruotas Singapūre, tai Singapūras irgi įprasta. Ten šiek tiek brangiau, bet Singapūre palikti. Jeigu mes būtume norėję Klaipėdą registruoti, tai mums dujos būtų dar labiau pabrangusios. Tai suprasti reikia, kad už visą tą reikia mūsų vietos. Ministro klausta apie akcinės bendrovės Lietuvos paštos pertvarką ir apie periodiniams leidiniams pristatyti į kaimo vietovės vyriausybės numatomą dotaciją nuostoliams padengti. Planuojame, kad ta dotacija turėtų išlikti.
žiūrėsim, ar neapskūs mūsų Europos komisija iš šito dalyko, bet reikia suprasti, kad privatus verslas į kaimo vietovės tikrai nežiūri. Konkurencija yra tik didžiosios investos. Todėl šiuo atveju mūsų valstybės pozicija, kad mes tas kaimo vietovės turim dotuoti, yra, manau, priimtina ir Europos komisija turi būti priimtina. Dar vienas dalykas, per šių metų, dar gal užbėgsiu šiek tiek į priekį, bet per šių metų biudžeto derybas tai buvo suderėta ir ne be premjero palaikymo, kad padidinti kompensacijų skaičių regioniniai žiniasklaidai. Tai mes tikimės, kad ne tik įkainiai neišauks regioniniai žiniasklaidai, bet tam tikrų procentų turėtų ir nukristi. Dėl to reikia suprasti, kad iš valstybės pusės, kaip mes matom, jeigu regioniniai žiniasklaidai silpnėjo, tai didėja priešiškų šalių įtaka. Mes turim išlaikyti stiprią regioninę žiniasklaidą, kad jos finansavimas būtų iš jos pačios veiklos, tada jie rašys objektyvius straipsnius, o ne priešiškų mūsų šalių finansuojamus įmonės ar kiti dalykai tada finansuos tą žiniasklaidą. Tai mūsų siekis yra, kad regioninė žiniasklaida sustiprėtų. Tai jeigu tai biudžetas bus patvirtintas kaip su finansų ministerija suderėta, tai įkainiai ne tik neaugs, bet ir sumažės. Kruopių seniūnė Rasa Statkuvienė ministrui išsakė problemą dėl mobilaus paštininko, kuris žmonės aptarnauja laukia esant bet kokiam orui, nors buvusio pašto patalpos laisvos. Naujoji vadovė bendrai dabar važinėja po Lietuvą, bando susipažinti, susidūrė su tą problemą, kad net ir ten, kur mobilus paštininkas buvo įvestas, pasirodo, nebuvo nupirkta automobilių, tai tikrai buvo klaidus buvusios vadovės elgesys. Kad neužtikrino, nežinau, ką jie mąstė, kodėl ta reforma tada taip stipriai stumė į priekį, kad jai net nebuvo pasiruošę. Tai tie automobiliai yra užsakomi, bet jie bus, kaip suprantu, tik kitais metais, arba šių metų. Tai tikrai buvo labai nesėkmingai ta vykdoma reforma. Ne viskas pavyko blogai, iš kai kurių rajonų girdime gerų atsiliepimų, kad tie mobilus paštininkai šiek tiek greitesni, mobilesni. Ir žmonės yra kaip tik patenkinti. Tai manau, kad reforma atsargiai bus tęsima, bet be abejo techniškai jai pasiruošta. Tikrai pašto vadovę gavom labai gerą, labai jautrį žmogiškai. Pirmas darbas, kurį jinai padarė, tai pakėlė atlyginimus mažiausiai uždirbantiems. Tai nuo praėjusios savaitės jau paštininkai šiek tiek daugiau uždirba. Tai noras yra, kad tas mobilus paštininkas suveiktų, bet jis iš tiesų turėtų gerai veikti, ne tokios pagerėto, ne pablogėto. Iš kai kurių rajonų girdima apie pagerėjimą, patenkintų yra, bet yra ir nepatenkintų, pavyzdžiui, ir jūsų atveju. Tai čia, ką galima lengvai išspręsti, daroma akrobatinių būdų vietų. Vizito metu keletą klausimų ministrui uždavėme ir mes. Mes matome, kad keliai Lietuvoje po truputį blogėja. Ir dėl to kelis dalykus matom, arba reikia didinti finansavimą, arba stengtis kovot, kad būtų kuo mažesnės kainos. Tai tam mes dabar ir darom. Stengiamės konkursus daryti tokius, kad būtų kuo didesnė konkurencija ir kad kelių statymas atpiktų. Iš kitos pusės be abejo reikalavim kokybės, kas šiek tiek kainą padidina. Taip kad šiuo metu gale manom, kad galėsim pasakyti tiksliai, kiek Lietuvai reikia pinigų, kad mūsų kelių būklė nuolatos gerėtų. Akmenės rajone nėra bloga situacija. Palyginus su visa Lietuva, situacija nėra bloga. Bet norint, kad galėtume kelius vadinti gerais, ir čia reikia investuoti papildomą. Ar bus skirta lėšų iš ministerijos lės keliams ir geležinkeliui? Ministerija šiais metais siūlo keisti kelių priežiūros programos rezervo skirstimo tvarką, įvertinant perspektyvius ir Lietuvai svarbius pramoninius objektus. Todėl tikiuosi, kad spėsime sutvarkyti popierius. Pirma, kad ši mūsų siūloma sistema būtų priimta. Antra, kad kai jinai bus priimta, kad Akmenės lėzas spėtų ją pasinaudoti. Kiek anksčiau pristatyta saugaus eismo strategija, kuri turėtų būti įgyvendinta iki 2030 metų? Kokie šios strategijos prioritetai ir tikslai? Tikslas yra, kad 50 metais neturėtume ne vieno žuvusio žmogaus Lietuvoje. Tam yra sudaryta eilė techninių ir informacinių priemonių.
Ir investuojama taip pat į kelių būklę, į žiedų statymą, į sankryžų, į perėjų apšvietimą, perėjų sutvarkymą, informavimą visuomenės, kad naudotų atšvaitus, nes labai daug žmonių žūsta be atšvaitų regionė, einantis palikdal regionės kelius, ir stipriai investuoti į švietimą vaikų ir jaunimo. Dėl to, kad turi visuomenės mąstymas pasikeisti, pirma, tiek vairuotojų, antra, tiek pačių pėsčiųjų, kad mes turime saugoti vieni kitus, bet taip pat turime ir saugoti save. Kaip manote, kodėl yra toks nepakantumas tarp eismo dalyvių, dviratininkų, automobilių vairuotojų, pėsčiųjų? Nežinau. Manau, žmonės, lietuviai karšti žmonės, bet manau, kad tas po truputį gerėja ir švietimas, informavimas prie to labai prisideda. Taip kad reikia skleisti tą geranoriškumą, pagarbą kitiem ir manau, progresas tam tikras yra. Jeigu mes pasižiūrėtume vairavimo kultūrą, kas buvo sovietmečiu ir dabar, tai tikrai stipriai pasikeitus kultūra yra žymiai aukštesnė. Kauno, Panevėžio ir Šiaulių kelių įmonių veiklose užfiksuoti pažeidimai po atlikto audito. Kokie tai pažeidimai ir kas atsakingas už tai? Atsakingi buvę vadovai, tas, kas skirstė tas lėšas. Tai pirma, aš sakyčiau, pats rimčiausias pažeidimas, kuris užfiksuotas, kad buvo daromi keliai be sutarčių. Ir kai keliai buvo padaryti, tada tie, kas kelius gaudavo, atsisakydavo pasirašyti sutartį ir nuostolis atitekdavo valstybei. Antras nusižengimas, kurį matome, kad į kelius būdavo sudėdama daugiau medžiagų, negu jų užfiksuota. Tokiu būdu tas, kas gaudavo kelią, gaudavo daugiau, negu sumokėjo. Tai be abejo, tai yra tikimybė korupcijos apraiškom ir šie objektai dalykai turbūt ištirti ir tai bus jau prokuratūros klausimai. Antra dalis – tai neaukiškumas vietinis. Tiek remontas daromas bereikalingas, tie, kas skaudžiausia ir, sakykime, gal su mumis nėra patys didžiausi dalykai, bet jie labai nemalonus ir nutikė visuomenę prieš kelininkus, tai visokios kelionės. Didelės grupės žmonių važiuoja semtis patirties ir būtinai į šiltus kraštus. Tai juokas juokais, bet tokie dalykai žemina kelininko vardą. Ir tada žmonės apie valdininkus yra prastos nuomonės. O valdininko vardas turi būti labai geras, nes jis atsako už valstybės veiklą. Taip kad žmonės turi jau pasitikėti. Mes su šaknim turim rauti tokius dalykus. Dėl daugiau, pavyzdžiui, kad ir mūsų rajone matome keliai tvarkome duobės, jo lyginamos. Duobė prie duobės, kad ar nebūtų efektyviau galbūt po kažkiek laiko visą kelią sutvarkyti, o ne tą duobę po duobės tvarkyti. Tačiau kelininkam klausimas, jeigu visas ruožas vien tik duobės, be abejo, reikia jį tvarkyti visą, jeigu čia pavienės duobės, tai atskiras klausimas. Bet faktis, kad tai nėra naujoji Lietuva, tai nėra moderni Lietuva duobių lopimas. Keliai turi būti daromi taip, kad jų nereiktų lopti. Dėl išardyto geležinkelio į Latviją, kokia dabar tai ten situacija? Jis jau pradedamas atstatyti, 19 metais jis bus atstatytas. Dėl visos to išardymo, kas kaltas ir kas atsakingas už tai? Manau, kad buvusi geležinkelio vadovybė per agresyviai elgėsi su tuo išardymu. Jeigu teiginys buvo, kad tuo geležinkeliu nevažiuos niekas, tai tada reikėjo sakyti, kad nevažiuos ir žiūrėti, kai nevažiuos, tai nevažiuos. Jeigu geležinkelis techniškai netvarkingas, reikėjo aiškiai įrodinėti, kviesti partnerius, parodyti. Bet tas elgesys buvo pakankamai chaotiškas ir agresyvus. Siekime Lietuvos geležinkelių reorganizavimo. Kodėl to reikia? Europos Sąjunga reikalauja reorganizacijos vienokios ar kitokios. Visi geležinkeliai aplinkui mus yra reorganizuoti. Mes pasirinkom patį švelniausią būdą, kuris turėtų pačią mažiausią įtaką nuo to modelio, koks yra dabar. Grubiai sakant, mes nukopijavom vokišką modelį, kuris jau eilę metų sėkmingai veikiam. Tai tikime, kad veiks ir Lietuvoje sėkmingai. Apie mobiliuosius paštininkus, apie šią reformą, ar jinai pasiteisino ten, kur jau veikia? Ten, kur veikia, girdim gerus atsiliepimus, bet matome, kad buvę Lietuvos pašto vadovai pakankamai prastai pasirengė šiai reformai, nes net nenupirko mobiliam paštininkam automobilių. Tai kaip mobilus paštininkas bus mobilus, jeigu neturi automobilių. Tai naujai vadovybei tenka kopti šią problemą ir manau, kad metų dviejų bėgėje tai išsispręs ir tikiu, kad mobilus paštininkas pasiteisins, bet jo nereikia skubinti. Štai tokie klausimai aptarti susitikimo metu.
Meras padėkojo ministrui už susitikimą įteikdamas atminimo dovanėlės. Dar kartą dėkojame Lietuvos Respublikos Seimo nariui Valiui Ąžuolui už surengtą susitikimą mūsų rajono labui.